vis dar nėra sotus to užsienio, nors patikėkit, ten nieko ten gudriau nėra, bet pas mus taip įprasta manyti, kad ten, kur mūsų nėra, ten yra geriau. Tuo tarpu pas mus iš tikrųjų tie moksleiviai, tie studentai, kurie rimtai dirba, jie yra visai nėra blogesni specialistai negu paruošiami. Ten irgi yra visko, yra labai gerų aukštųjų mokyklų, labai gerų universitetų, bet yra labai daug apsišaukėlių, kurie nori tik uždirbti pinigus, tačiau jie dirba, taip sakant, ne rezultatų procesą. Na, o jeigu vėl grįžtume tos pradžios namų darbo, kur man uždavė, kaip tapti profesoriumi, kaip tapti rektoriumi, tai aš turbūt pasakyčiau, kad labai daug lemia darbštumas. Reikia būti darbščiu, reikia siekti rezultato, nes turbūt, žinot, gyvenime neapgausi. Gali tą stručio taktiką, kai galvoji, kad aš čia kažką pagudrausiu, kaip nors praplauksiu, nieko nebus. Reikia sąžiningai ir rimtai dirbti. Antras dalykas, reikia savo kelti didelius tikslus. Ir, žinot, toks posakis nuvalkytas, kad jeigu kareivis nesvajoja būti generolu, tai jis ir liks kareivis, bet jeigu svajoja būti generolu, tai bent pulkininkus tikrai taps. Todėl tas didelių tikslų savo iškelimas ir jų siekimas turbūt yra pagrindas, kryptinga ta veikla yra pagrindas. Žinoma, labai yra svarbu ir tos asmeninės savybės, būtent tos labai irgi, nes vienas žmogus jis apskritai yra pasyvus, kaip jis nėra energingas, tai vėlgi turbūt nieks ant lėkštės nieko neatneša. Vėl aš dar kartą pabrėžiu tą mintį, reikia būti aktyviems, nevengti tokio, kaip turbūt, nežinau, dabar yra tokia sąvoka užklasinio darbo, jeigu mokytojai kviečia dalyvauti būreliuose, kviečia dainuoti, kviečia šokti, kviečia sportuoti, ar ką nors organizuoti, ypač reikia tą daryti, nes būtent per tai žmogus auga, ypač būtent per tai žmogus turbūt ir tobulėja. Na, žinoma, reikia būti kukliam. Nieks nemėgsta išsišokėlių, nieks nemėgsta arogantiškų žmonių. Reikia, kad žmogus vertinu ne pats save, o kiti, kad vertinu. Jeigu tada tokie žmonės yra mėgiami, jie mėgiami kaip ir draugai, kaip bendradarbiai, kaip kolegos ir kaip viršininkai. Nes patikėkit, didžiausias žmogaus išbandymas turbūt yra išbandymas valdžia. Mes labai dažnai matome, kai žmogus tai buvo ir normalus, jeigu taip galim pasakyti, ant rytojaus, kai jis gavo pareigas, jis jau jo eismą pasikeičia jo veido išraiška, manieros, kalbos tonas ir panašiai. Tai yra, taip sakant, riboti žmonės tokie ir paprastai juos vėliau ar anksčiau gyvenimas pristato vietas. Aš tikiu, kad mes, dzūkai, tokias nuo Dievo turim tokias savybės, tas gerasias savybės. Mes esam kuklus, mes esam darbštus, mes esam patikimi. Ir būtent šitos savybės tai yra objektyvūs dalykai, kurie leidžia gyvenimo keliu eiti sėkmingai ir pasiekti gerų rezultatų. Ir aš tikiu, kad šitoje salėje sėdi ne vienas žmogus, kuris irgi turbūt bus ir profesorium, ir rektorium, nes kai aš ateidavau pas šitą kabinetą, tai dabar pagalvoju, ar jis galėjo pagalvoti, kad pas jį ateina būsimasis rektorius. Turbūt niekada. Todėl reikia elgtis su kiekvienu, kaip su būsimuoju, taip sakant, tuo žmogum, kuris ne tik tave pasieks tavo lygį, bet ir tada žymiai pralenks. Tada viskas bus tvarkoj. Taip, kad aš iš visos širdies linkiu jums viso geriausio ir aš manau, kad po mūsų susitikimo ir partinio ir ateities padaugės dar daugiau stojančių į mūsų universitetą ir aš manau, kad mes ir toliau garsinsim mūsų mielą Dzūkiją. Sėkmės jums!